Vilniuje įvyko 2015 metų tradicinės karate žiemos taurės turnyras, kuriame dalyvavo per 200 sportininkų iš 7 klubų. Geriausiai sekėsi klubo Lušis auklėtiniams, kurie iškovojo 36 medalius ir klubų įskaitoje užėmė pirmąją vietą. Antroji vieta atiteko Sanrei, trečioji Samurajui. Sportininkai prieš varžybas buvo suskirstyti į 16 grupių pagal amžių ir meistriškumą. Jie kovojo katos ir kumite rungtyse. Sportininkai iš tikrųjų dar nėra pikė, tai jiems tarpinis sustojimas, pasitikrinimas jėgų iki Lietuvos čempionato, kurį turėsime gegužės mėnesį, bet iš tiesų forma yra gera. Ypatingai džiugina vaikai, kurie amžiaus grupė 11-12 metų. Aš matau, kad mes turim pasaulinių lygio sportininkus, didžiulį potencialą, kurie šauniai įsilies į rinktinę ir garsins Lietuvos vardą. Itin sėkmingų žiemos taurės turnyrą gali vadinti 6 sportininkai. Savo grupėse įveikė visus varžovus abiejose rungtyse. Po 2 aukso medalius savaitgalį iškovojo Nika Bukolovaitė, Danielius Savickis, Barbora Žilėnaitė, Hermis Dranevičius, Konstancija Ambrazaitė ir Mantas Cibulskis. Laukiu, kada perėsi pagaliau į suaugusių grupę ir kada atsiras daugiau juodų diržų amžiaus grupėje, o šiaip Dominikas stipri varžovė kol kas. Manau, prisivys greitų metų. Po žiemos taurės varžybų Lietuvos tradicinės karate sportininkai treniruosis iki kovo vidurio, kuomet laukia jėgų patikrinimas tradicinėme Vratislavija Cup turnyre Lenkijoje.